O, biškis saulės spindulių. Labas rytas visiems. Gražus rytas. Kol kas. Biškį lyja naktelė. Nuvalė dviratį. Ir į pliusai. Žiūrėsiu, kiek čia laikysis. Be lietučio. Žiūrėjau orus, tai dar bent 3 dienas, gal ne dar daugiau pūs vėjas, toksai iš pietų, pietryčių gal, nu, bet kokiu atveju toks į kaktą, iki kol pasieksiu Bluffo miestelį, piečiausią miestelį pietinės salos, iš kurio bus keltas į Stewardo salą. Tai jo, ašu, kad prieš vėjuką. Nu, tiek. Vakar apsipirkau gėrybių. Turiu lašišos, morkų, turiu kilogramų obolių. Bėgelių turiu, uogienės turiu. Sūrio lasdelį turiu. Demsu. Turiu dar čia kumpelio. Sūriuko turiu. Varškės vakar suvalgiu. Ką reikia keltis? Užteks dripsot. Kelias laukia. Visai prasigėdrino, prastumdė tos debesis vėjukas. Biški ir palapinė mano pastumdė, bet nieko. Jei susipakavau. Kalbant apie palapinę, tai dabar paskelbė konkursą Army civiliams ir jie nori padovanoti 6 kilimėlius kiekvieno mėnesio pabaigoje. Vieno mėnesio pabaigoje bus padovanotas po vieną kilimėlį, tad konkursas bus iki Liepos galo. Tai sąlygos šį paprastos, turi įkelti savo Huskio palapinę, kur aiškiai matytųsi Huskis, pažymėti Amir Civiliams į Husky LT. Taip pat juos ir pasekti. Ir gražiausią nuotrauką jie atrinks ir kiekvieno mėnesio pabaigoje padovanos po kilimėlį. Tai vat kas galvojate nusipirkti kažkokį kilimėlį, arba turite jau palapinį, bet vat kilimėlį neturi, tai gera proga sudalyvauti konkurse. Ir jeigu neturit nuotraukos dabar savo palapinės, kažkokios geros, tai žinokit, kad dar iki Liepos galo turite laiko pasidaryti gerų nuotraukų, ypatingai naktį su žvaigždėm gerai atrodo, į vidų palapinės įdėjus kažkokią lemputę, galit sudalyvauti. Aš taip pat sudalyvausiu dar, kol kas turiu biškį laiko. Dabar čia, kai tokios naktis, tai debesis, tai dar kažkas, tai neišeina naktinių nuotraukų gerų padaryti, bet jums gal pavyks. Nes dažnai mane sėkiai klausiau, kokį mėgmaišį naudoji, koks šiltas, ant kiek šiltas, bet dažnai neįvertina, kad ir pats kilimėlis iš tiesų labai daug lemia. Jeigu jūs miegosite šiltą miegmaišį, bet ten ant popierinio kilimėlio arba šiaip tokio plono ar prakiūrusio arba be kilimėlio, tai tas miegmaišis mažai gelbės, nes vis tiek visa drėgmė ir šaltis ateina iš apačios per naktį. Ypatingai tą 4-5 ryto, kai naktis šalčiausia būna. Ir tada vat kilimėlis pasiteisina. Jeigu jis geras, tai kartais ir užtenka turėti plonesnį miegmaišį, bet geresnį kilimėlį ir jau naktis būna šiltai išmiegota.
link Ovakos. Cannibal Bay. Nu jo, pavadinimai tokie raminantys. Ovako miestelis. Black Sheep. Black Sheep. Nu jo. Čia iš avių daug kailiųjų produkcijos yra. O, kavinės, restoranėliai. Bet man dar tik kelionės pradžia. O, kažkokį keliautą, matau, mina. Aš dar tik 17 km turiu. Čia kavinė. Čia kavinė. O, Foursquare'as. Legendary. Parduotuvė, kur rasi kiekvienam kaimelį. Nežinau, ar kažko reikia. Kaip ir nieko. Gerą vėjo reikėtų visai. Patinka man tas kaubojiškas stiliukas. Toksai. Trūksta tik kaubojus revolveriais, kad išlystų. O čia visokie rankdarbiai, sendaikčiai. Country Store Katlins. Geras, patinka man tokios. O, Bay House. Žodžiu, viską. Jo, gaila, tik kad ant dvira čia nelabai daug ko įsidėsiu iš suvenyrų, tai jokių suvenyrų dabar ir neperku iš tiesų. Nes kai pabaigsiu kelionę ir vėl grįšiu pas Paulių, kur mano dviračio dėžė guli, tada dar truputį pakeliausim su jo automobiliu. Ir tada supirksiu visiems suvenyrų, dovanėlių iš Zelandijos. Dabar dar pasaugosiu vietą. Papatovai, where forest meets sea. Kur miškas susijungia su jūra. Dar vienas mažas miestelis. Čia galvoju, gal ir biškį staptelt. Fainiai tokie peizažiukai. Upė teka. Tai saulė, tai debesys. Gypsy Coffee, 700 metrų. What's up? Where are you going? Sorry? Where are you going? Well, maybe here for the night. Ah. Yeah. Where are you from? From New Zealand. New Zealand? Yeah. Okay. Yeah. I'm from Auckland. From Auckland? Mm. And you? From Lithuania. Lithuania, oh wow. Yeah, come from Mangawai.
Oh, really? Yeah. Okay. So I want to reach the island and then go up by West Coast. You're gonna go Stewart Island? Yeah. Oh, yeah. In a couple of days. Yeah. And so then you come down, you've come from this way? Yeah. Down just the East Coast? Yeah, by the East Coast basically. Yeah. And I want to come back by West Coast. Okay. East and North Islands. So, from Dunedin, Christchurch to Dunedin along the coast? Yeah. Oh, okay. Just by the coast. I've been also to the Cookie Mountain, just few stops inside, deeper in the island, then coming back to the coast, and yeah. Okay. Because I came down Sounds to Sounds. Okay. Down the middle. Статус палапина. Пошнекел с зеландечу. Че кабинуки. Посидел валандельно, пасикровил компа. Тай jo. Jau susukęs irgi kilometrų. Ir sakė, gal šią vasarą keliaus į Europą, nori pakeliauti. Vasarėlė ten. Irgi su dviračiu, kaip supratau. Ir taip išėjo, žinai, kalba. A, sako, iš Lietuvos, tai sako, gal visai būtų ten verta pakeliauti, žinai, ką ten, kas gero, tipo, dėl ko būtų verta, sako, Lietuvoje pakeliauti. Ir va, aš taip susimaščiau net, kodėl, kas būtų tam žmogui įdomu Lietuvoje. Nu, sakau, tu turi gamtą, turi vandenyną, turi ledynus. Turi tos pačius miškus, ką ir mes turim. Turi ir tropinius miškus, ir lietuviškus miškus, ir žodžiu, viską tu turi, kas liečia gamtą. Ir kalnus, ir lygumas. Tai aš tai net pasimečiau, ką žmogui pasiūlyti. Nu, sakau, maistas pas mus neblogas, skanus. Sakau, senamiesčių yra gražių, gal tau įdomu, senamiesčiai miestų. Tai taip va, daugiau ir nelabai ką turėjau pasiūlyti. Sakau, turim 99 kilometrus Baltijos jūros pakrantės, bet jam ta jūra, tai turbūt 100 metų, turim tą minyje, kad jie turi čia aplinkui švarų vandenyną, švarius paplūdimius, tai tenais pas mus turbūt jam mažai kas domintų. Aš taip pagalvojau, kaip zelandiečiai, bet sakė, norėtų va į šiaurę, į Skandinavijos šalis, Ispanija nori, tai nelabai kažką žmogų ir turėjau pasiūlyti. Wow. Gerai atrodo pakrantė. Ai, tik tais jisai va sako, buvo Lenkijoj. Jo, va sako, va Lenkija panašu. Sako, jo, va buvo Zakopanė, tai labai patiko. Nu, sakau, Zakopanė ten jau Tatrai, sakau, mes to neturim, bet va, sakau, kas liečia Šiaurės Lenkiją, tai sakau, Lietuvos aplinka, gamta irgi panaši, miškeliai, ežerai, upės. Tai sakau, jo, mes turim visai nemažai ežerų ir upių, yra daug fainų baidarių prasiplaukimų gražių, tai šiaip jo, kas klausia apie Lietuvą ir ką siūlo, tai kažkaip dažniausiai tai baidarę siūlau, nes turim tikrai tokių gražių praplaukimų. Nemažai upių pasirinkimo. O sakau, šiaip tai jo, kaip Lenkija. Dažnai nustemba, kad mes turim savo unikalią kalbą. O ne kažkokią bendrą. Tai jo, jo, sakau, mes lietuviškai šnekam. O sako, Latvijai, kaip? Sakau, Latvijai latviškai šnekam. Ir mes vienas kito nelabai suprantam. Tai tas irgi dažnai stebina. Kažkaip į vakarą aprimo vėjas. Lengviau mint.
Kas iš to, už pusvalandžio beveik tamsu bus. Plema. Nu jau čia visiškai vietinis miškas. Jūros periodo parkas. Nulis mašino. Niekas jau nevažiuoja čia į tą Zelandijos apačią. Bent ne šitu keliu. Atvažiavau prie švilpaujančios varlės. Tai vadinasi kempingas ir viešbutukas. Tai šia šalia kelio radau tokį kampelį po medžių. Galvoju, čia mes prie kelio tą palapinę. Eismo, kaip patys matot, nulis apskritas. Visiškai. Čia mačiau kavinukę, dirba, reikės gal pasižiūrėti, kažko dar gal pasisėdėti. Bet statausi čia. Sto zelandiečių, taip šnekam apie kainas. Nu, jam pirmą kelionę dviračio apskritai sako, tai tiek kiek išleidžia maisto, tai sako, tikėjusi 2-3 kartus mažiau išleis maisto, pinigų ant maisto. Na, jo, sako, tai sakė, realiai visi konditerijai eina į trasą, visi angliavandeniai viską valgo. Jo, sako, sveikas atvykęs, tik taip nebus. Tai dabar skubės grįžti į Auklandą per mėnesį laiko. Nu, kas realu, nes aš tai važiavau palei pakrantę, o jeigu jisai šaus tiesiai pagrindinės keliais, tai manau realu čia per savaitę pasiekti. Ne per savaitę, per mėnesį pasiekti Auklandą. Jo, kas jau kas, bet maistą išsileidžia. Nu, bet negali taupyti savo kurui pagrindiniam. Šiaip jo, kai pabaigsiu kelionę ir grįžčiau jau pas Paulių vėl, reikės susiskaičiuoti ir man savo biudžetą, kiek išleidau ir ant ko išleidau. Nu, tai aišku, susidarys turbūt ta visa suma iš maisto, lankytinų vietų, interneto, skalbinių visokių, vienas kitas kempingas. Dabar užsuksiu čia nais irgi kempingą, pasižiūrėsiu, kas yra. Tamsok. Nu va, radau čia nais tokį bariuką. Taip. Nagrinėjau žemėlapį. Tai aš šiandien pradėjau nuo Kaka Point. Taip pakilau, pro Vaką pravažiavau. Tada čia, papatovai. Čia susitikau šitą keliautoją, zelandietį. Ir dar pavažiavau iki, jo, turbūt maždaug aš čionais dabar esu. Tai rytoj reikia dalėkti iki čionais, apačios, pro Niagarą. Čia toks miškelis yra kaip lankytina vieta, tipo native vietinis. Tada dar pagrįšiu atgal ir tada važiuosiu toliau link kelto. Grįžau į savo kuklius apartamentus. Pasižiūrėjau, dar čia bus kelyje. Taip žiūrint į tą pusę tokių va hoteliukų, ne tai kad hotelių, bet kempingų. Parking holiday parkų. Atostogų parkų, tai tenais pavyks irgi gauti, turėtų pavykti gauti dušų. Kaip tada tenais susimokiau 5 baksus, tai manau ir ateityje pavyks šiandien. Nes kabiški temperatūra žemesnė, tai jau į vandenyną šok nepavyks. Reikės ieškotis turbūt tik tenais tokių vietų. Kempinguose dušų. Gal kas erzina, kad, nu aišku, dabar vėjas nurimo, tai varysiu siūstis muzikos, kompas nesitrankyšinais. Bet, kai yra vėjas, dabar gal pastebėjot, kad rečiau pakeliu droną. Nes blemaškai biškai taip nenoriu labai rizikuot. Nes gūsiu būna stipriu, tai gūsis gali pagauti ir droną apversti. Jeigu droną apverčia, tada viskas išsijungia propeleriai ir tada krenta žemyn. Tai jo, čia jau taip pakrantėje pačioj biškai pasisaugau.
jas Viljamui parašyti, jaučiu, jis jau netoli Stewart Island salos, gal net keltą pasiėmė. Gal dar ne, nežinau. Jeigu jam ten tikrai pavyks įsidarbinti žuvų rūkykloje ir padirbėti savaitę laiko, tai jaučiu dar susimatysim su juo tenai saleliai. Ar te, tarp kitko, šitas keliautojas, zelandietis, taip kaip buvo saloje Stewardo, į kurią aš taip pat kelsiuos, tai sakė, matė trys kivių paukščius, atskėlė 5 ryto, su tamsa, ir jo pahaikinti, tai sakė, matė. Tik tai kas gerai, kad tie kivių paukščiai labai pakankamai garsiai klykauja, jų tas čiulbėjimas toks garsus, tai sako, nėra sudėtinga išgirsti ir paskui pamatyti. Tai gal ir man pavyks. Jo. Būtų fainai toksai unikalesnis dalykas pasaulyje. Ką galima pamatyti laisvėje, kivi paukščius, be sparnuje. Viskas tuoj. Želia plaukai. Einu prie kompo darbuotis. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėt. Ir visiems gero savaitgalio. Iki, bičiuliai.